Ji rado jį bagažinėje. Ei, hey, kas tu toks? Kad žinok, nežinau. Bet jis nerado savo atminties. Čia tu mane įkišai. Ką aš? Aš radau čia tave. Tai gal kažkas padėjo tą atmintį jam pamesti? Guzas. Ot gruzas. Gerai, o iš kameros galim išsiaiškinti kažką? Pasirodo, jis moka filmuoti. O, va, kasetė yra. O ji moka šaudyti. O jie! Nebijok, mama, aš jį nusitaikiau. Karolina paklausė. Na ne, šaudyti jį gal ir nelabai moka. Bet užtat jį moka dainuoti. Oho, panas, duodat čia normaliai. Kuklus ir lėtas, parapa. O man patiko bičias kietas, parapa. Mane jis traukia kaip magnetas, parapa. Stebiu į paslapčią. Tu buvai toks atsalelė, toks gerėtis, kad tiesiog neįdomus. Kaip koksai mamos vaikelis, pasirodėj man siubingai nuobodus. Man patiko bičias krūtas, visos panos tirpo ardėsi dėl jo. Ir štai šitas kiemo liūtas mane įsižiūrėjo, majo, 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 majo. Jo, majo, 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 majo. Tarsi sapne prabėgo dienos, parapa. Kai buvo mano bičias kietas, parapa. Dabar aš nerandu savo vietos, parapa. Nes jis jau su kita. Nors visi tos atsalelė ir šiek tiek gal nelabai man įdomus. Truputį mamos vaikelis, man atrodė mažumėlę nuobodus. Bet vilniop tos kiemo liūtus, tegu kitos sirpsta ardosi dėl jų. Ta dalelė ir nekrūtas, patigi dabar man tu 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 ru tu tu ru. Man atrodė mažumėlę nuobodus. Bet vėliau pas kiemo liūtus, tegu kitos tirpsta ardosi dėl jų. Ta salelė ir nekrūtas, patinki dabar man. Linksmas nuotykių serialas Mažulė ir Karolis, kuris gyveno bagažinėje.